Aš pasakyčiau, kad mano pačios gyvenimas buvo suknistas ir aš ieškojau pati visur informacijos, kaip sau padėti, kaip kažką pakeisti savo gyvenime. Ir iš tikrųjų, pažiūrėjusi reportažų keletą, aš supratau, kad tai yra man. Kad tai yra man, kad tai yra kalba apie mane. Ir aš būtinai turiu čia atvažiuoti. Ir viską dariau, kad taip įvyktų. Ir dėkinga iš tikrųjų savo vyrui, kuris mane labai palaikė ir nepasakė, kad ai, čia nesąmonė, mes daug su juo kalbėjom ir gavau palaikymą ir laimingą iš tikrųjų išvažiavau čionais. Man vien šita aplinka jau kelia daug labai teigiamų emocijų. Ramybė, gamta, medžiai, vanduo. Jau man atneša tai ramybė. Ir dabar, kaip aš sužinojau, kad Dievas yra visur kame, tai iš viso man tai atvėrė akis. Ir aš jaučiu, kad aš prisipildžiau meilę. Šiaip gyvenime aš esu tokia, kuri visada padėsiu, niekada neatsisakysiu ir vargšui duosiu. Bet dabar man tas atėjo suvokimas stipresnis. Ir aš suprantu, kad aplink mane visur yra Dievas, visur yra jausmas ir aš galiu tai save duoti. Ir aš žinau, kad iš to man, kaip pasakyti, ne egoistiškai, bet aš atpalaiduosiu save, tame rasiu ramybę, tame rasiu palaimą, tame rasiu meilę. Ir aš, man tiesiog, nu, aš, va taip va švyčiu, man atrodo, kad man gera. Ir kas dar, kokį dar atradimą labai didelį, aš keletą atradimų, ne tai, kad vieną. Tai mano buvo santykis su savim pačia. Kai kalbėjom tą mantrą vakar 108 kartus, tai man buvo nerealus atradimas. Aš su savim tiesiog vat, pajutau, kaip vat, ten kažkokia audinga sėdi, o čia aš sėdžiu ir aš kaip atsiprašinėjau ir pajutau tą artumą, pajutau tą meilę savo ir vat, tai man buvo nerealu iš tikrųjų. Nes gyvenime turėjau tokių įvykių, kur tikrai save pasmerkiau, savęs nekenčiau ir taip toliau. Ir dabar manėje atėjo vienybė ta tokia, meilė savo. Va. Ir dar kas man labai užkabino, kad aš atsijungiau meditacijos metu. Ypatingai šiandien tai buvo 10, top 10, fokus, kažkaip ten fokus. Šitoj meditacijai ypatingai aš atsipalaidavau, atsijungiau, tai aš tokia laiminga, nu nerealiai. Už tai dėkinga Dievui, dėkinga Robertai tau, kad tu esi, tu mano mokytojas. Dėkinga Dievui, dėkinga kiekvienam iš jūsų, nu nerealiai. Ačiū visiems.